Sveiki visi dar kartelį įsukę į šį jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir sveiki atvykę į šį naują video, į šį naują tagą. Ir šį tagą pirmą kartą pamačiau Angelikos Nyquist kanale, vėliau jį mačiau taip pat ir Tinos Fancy Face kanale, iš kurios ir klausimus, kaip sakant, nužiūrėjau, taip sakykime, išsisaugojau, radau po jos video būtent tuos klausimus, nes po Angelikos video neradau jo. Ir žinoma, tas tagas jau buvo, jos jį nufilmavo jau prieš kurį laiką, aš jį prisėdau nufilmuoti tik tai šiandien. Ir manau, kad šitas filmukas, beje, gali būti, kad bus paskutinis bent jau kurį laiką, nes noriu pagaliau pasimti savo atostogą, sakykime, nuo YouTube'o, nuo filmavimo, nuo redagavimo, video kelimo ir taip toliau ir panašiai. Nežinau, kiek ilgai tos mano atostogos truks, savaitė, mėnesį, 2, 3, 4, nežinau, žodžiu, kaip pajausiu, kad vėl grįžo noras tuo užsiimti, tai aš čia, kaip sakant, grįšiu, ar ne, bet gal jeigu norėtumėte, na, pamatyti mano paletes ir išgirsti mano atsakymus į šitą klausimą, tai žinoma, pasilikite žiūrėti šį filmą. Kągi, pasižiūrim, klausimų iš tiesų nėra labai labai daug ir žinoma, mano atsakymai yra šios dienos atsakymai, ne, galbūt jeigu jūs užduotumėte ar užduosite man šitos klausimus, po kurio laiko atsakymai, na, bent jau kai kurie iš jų pasikeis, ar ne. Tai kągi, pirmasis klausimas, jeigu taip galima pasakyti, rašo, ar ne, ar teiginys, parodyk mums savo naujausią paletę. Ir nesu tikra, kuri iš šitų dviejų palečių yra naujausia, nes aš jas įsigijau maždaug panašiu laiku, tai aš jums parodysiu jas abi. Tai aš turiu minį Natašos Dinonos paletę Love Palette, kurios apžvalgą turite kanale, ir Amreezy paletę iš Anastasia Beverly Hills, irgi turite mano apžvalgą. Tai šitos paletės, na, sakykime, abi, nežinau, kuri tiksliai viena, yra pačios naujausias mano kolekcijai. Kitas klausimas, parodyk mums savo seniausią paletę. Ir čia iškyla bent jau mano asmeniškai problema. Tai pirmiausia, aš makijažą ar kosmetikos, produktus pradėjau pirkti gyvendama Lietuvoje. Tai nors kai kurios daiktus atsivežiau čia į Meksiką, kai kuriuos kitus daiktus man mama atsiuntė, bet ne viską aš tikrai čia turiu ir turbūt iš seniausių produktų, iš seniausių palečių, na, kvartetų, gal kokių, tai turėtų būti kas nors iš Essence ar K3, nes tai yra firmos, kurių produktus aš pirmiausia pradėjau pirkti, tai buvo, na, pasiekiamiausi produktai, sakykime, Lietuvoje tuo metu, bet daug ką iš tų dalykų, jeigu ne viską, aš jau išmečiau šiukšliadėžę iš to, ką turėjau čia, tai negaliu parodyti. Ir kita paletė, kurios niekaip nerandu, nežinau, kur aš ją įkišau, irgi viena iš tokių senučių, kurias aš prisimenu, kad jinai tikrai yra sena, tai yra It's Judy Time paletė su Beach Cosmetics, kur ta prieš kokius 7 ar 8 metus, o gal daugiau netgi, aš ją įsigijau dar būdama irgi Lietuvoje ir aš ją turiu čia kažkur tai, bet aš ją taip gerai užslėpiau, kad negaliu rasti, tai irgi ta būtų viena iš senesnių palečių. O paletė, kurią, na, fiziškai galiu aparodyti ir kuri žinau, kad tikrai yra senutė, tai yra Naked 2 paletė iš Urban Decay, ne, klasika, taip sakant, mano kolekcijoje. Šitą paletę aš gavau dovanų nuo Marilyn, kuri gyvena Jungtinėse valstijose, jinai yra portarikietė ir jinai man padovanojo šią paletę, jinai ją buvo įsigijusi, šiek tiek panaudojusi, labai nedaug ir ją, na, man, kaip sakant, nutarė atsiųsti, nes, kaip sakant, jinai sakė, aš vis tiek jos nenaudosiu, jeigu nori, prašau, ar ne, ir Lietuvoje tuo metu Urban Decay nebuvo įmanoma gauti, tai, kaip sakant, buvo laimės pilnos kelnės, tai vėlgi, neikia du paletė, na, būtų ar yra viena iš senesnių mano kolekcijai. Kitas klausimas, parodyk brangiausia savo paletė ir manau, kad šita paletė bus pati brangiausia, turint omeny mokesčius sumokėtus, užsintimą, kaip sakant, sumokėtus į tos mokesčius ir visą kitą ir pačios paletės kainą. Tai yra šita paletė iš Pat Amagraf, tai yra jos 6 paletė, Midnight Sun, turite irgi mano apžvalgą čia kanale. Ir nors turiu dar vieną Hudos paletę, kurią čia įsigijau Meksikoje, kuri kainavo man tikrai brangiai, bet manau, kad šita paletė vis dėlto yra brangesnė, netgi jeigu atmesime mokesčius ir užsintimą sumokėtą kainą, tai toliau ir panašiai, nes šitos paletės kaina yra $125, na, ten apie 120 maždaug eurų ar panašiai, tai taip, manau, kad šita yra vis dėlto pati brangiausia. Kitas klausimas, parodyko mums
savo pigiausią paletę ir manau, kad šiuo metu dar vis turimų palečių, tai turbūt šitos iš meksikiečių firmos visų paletės turėtų būti pačios pigiausios, nors aš jų kainos neprisimenu, žinoma, jų kaina dabar šiuo metu yra pasikeitusi ir jų netgi pakuotė, man atrodo, yra pasikeitusi. Šitos paletės buvo vienos pirmųjų firmos išleistų palečių, jos kitos buvo įvairioms Meksikos valstijoms, pavyzdžiui, šitą yra Veracruzo valstijai skirta paletė ir nežinau, ar jinai per naują yra išleista ir ar spalvos yra tokios pačios. Nežinau, kad firma buvo pašalinusi šias paletės ir po to jas išleido per naują. Tai nesu tikra, ar pakuotės, ar ne spalvos tokios pačios ir ar viduje tokios pačios spalvos. Šita yra Pueblos paletė ar Pueblos valstijai skirta paletė. Tai taip, manau, kad šitos turėtų būti pačios pigiausios. Kitas klausimas, parodyk mums savo kasdienai skirtą paletę. Ir šiuo atveju nežinau, ką turi omenyje, kai sako kasdienai skirtą paletę, ar tai yra paletė, kurią tu kiekvieną dieną naudoji, ar ne, kai darysi savo makiažą, ar kasdienai turi omenyje tokią labiausiai tinkamiausią, sakykime, neutralių spalvų kažkokią paletę, tinkamiausią, nežinau, į darbą, į tarp panašiai, tai nežinau, kokią konkrečiai nori, kaip sakant, ar ne, kokio atsakymo, bet aš iš tiesų vienos paletės jums parodyti šiuo atveju negaliu, nes naudoju tai, ką turiu po ranka. Paprastai pirmiausia naudoju naujausias įsigytas, sakykime, paletės ir prekes, ar ne, bet neretai grįžtu ir prie jau naudotų, ar ne, jau iš anksčiau turimų palečių, tad taip, kaip ir neturiu kasdienės paletės. Klausimas, parodyk mums spalvingiausią savo paletę ir aš turiu tikrai ne vieną spalvinga paletė, bet pasirinkau šiuo atveju dvi, kad nereiktų rodyti čia kokių dešimties, ar ne, ir kad atsakymas netruktų 10 minučių. Tai nusprendžiau jums parodyti šitas dvi, kurios, manau, kad yra vienas iš mano spalvingiausių palečių. Tai yra Anastasijos Beverly Hills paletė Riviera, išleista pernai apie pavasarį, man atrodo. Ir nors yra ir neutralių spalvų joje, bet jinai tikrai yra ganėtinai spalvinga paletė, turi nemažai ryškių spalvų, ar ne, rožinė, violetinė, geltona ir taip toliau ir panašiai. Ir kita ganėtinai spalvinga irgi paletė ir mano viena mėgstamiausia, mylimiausia yra V-Magic paletė iš Juvia's Place. Ir vėlgi turi neutralių spalvų, bet vėlgi turi tikrai nemažai spalvingų, ryškesnių spalvų, ar ne, vėlgi rožinės, violetinės, raudonės, nuo žalios spalvos. Tai manau, kad taip, šitos paletės yra vienas iš mano turimų spalvingiausių paletė. Kitas klausimas, parodyk mums mažiausią savo paletę ir manau, kad vienos iš mažiausių, jeigu ne pačios mažiausios, tai yra šitos mano dvi turimos Viseart paletės. Šita yra Rose Edit ir šita yra atvirkščiai rodžiu Warm Edit. Jos buvo išleistos, man atrodo, kad pernai vasarą. Aš jas įsigėjau šiek tiek vėliau, jeigu gerai prisimenu, ir jos tikrai labai nedidelės, kaip sakant, mano maždaug delno dydžio paletės, labai tinkamos kelionėms. Ir kita paletė, kurią noriu parodyti, kuri yra irgi nedidelė, bet tik formatas kitoks, tai yra iš Natašos Dinonos jos Coral Palette. Kaip matote, šita yra siauresnė, bet jinai yra ilgesnė, bet visgi vis tiek yra nedidelė paletė, nors formatas, sakau, skiriasi, tai taip. Šitos manau, kad yra vienos iš mano mažiausių. Kitas klausimas yra atvirkščiai parodyk didžiausią savo turimą paletę ir iš tiesų aš nesu labai didelė mėgėja labai didelių palečių. Kažkada turėjau Lietuvoje, ta pati Marlin man buvo siuntus, mes tokį, kaip sakant, keitėmis dovonomis, ar nedarėm tokį dalyką, tai jinai turi savo kanalą, jos kanalas yra Bejėsa Simplifikada ir jinai man buvo atsiuntusi, man atrodo, vieną elf paletę, tokią spalvotą, su daug spalvų, nežinau, kiek ten tų spalvų buvo, 80, kiek ten buvo populiarius tokios paletės, bet aš tos paletės čia neatsivežiau ir aš jos nebeturiu, tai ta galėtų būti pati didžiausia, bet aš jos neturiu. Iš čia turimų, kaip sakant, fiziškai palečių, kurias dar turiu po ranką, tai manau, kad šita vėlgi V-Magic paletė iš Juvia's Place turėtų būti pati didžiausia mano turima paletė, ne savo matmenimis. Ir sakau, man nelabai patinka labai didelės paletės, paprastai, normalaus dydžio paletės aš mėgstu, arba mažesnės,
Taip, taip, turbūt pati didžiausia. Kitas klausimas, ar prašymas, sako, parodyk paletę, kuris sukelia tavo geriausius prisiminimus ar gražiausius prisiminimus. Tai žinoma, turbūt galėčiau vėlgi parodyti ne vieną, nes tie prisiminimai skirtingi, kai kuriuos ėjau su asmenimis, kai kuriuos ėjau tiesiog na, su tuo, sakykime, noru turėti būtent tą kažkokį produktą, tą paletę. Bet įsirinkau vieną, kaip atsakymą į šį klausimą ir parodysiu jums šitą klasikinę Too Faced paletę, jų chocolate bar paletę, pirmąją, tą storesnėje, kaip sakot, nes firma po to išleido per naują šitą paletę ir ją paplonino truputėlį. Jeigu kas dar neprisimena, arba tiksliau jau neprisimena, kaip jinai atrodo, tai jinai atrodo štai šitaip. Ir paklausite, o kodėl šitą paletę tau, kaip sakant, tokius geriausius, gražiausius prisiminimus kelia. Tai dėl to, kad šitos paletės visų pirma aš labai labai norėjau. Tuo metu Lietuvoje nebuvo įmanoma gauti Too Faced firmos. Dabar, kiek aš mačiau, galima kai kuriuose parduotuvėse rasti jų produktų. Ir šitą paletę tiesiog man padovanojo mano vyras, arba tuo metu būsimas vyras. Jis ją čia Meksikoje gavo ir man ją padovanojo, todėl tai yra viena iš tų palečių, kurios, na kaip sakant, kurią sieju su gražiais prisiminimais. Kitas klausimas, paletė, kuri, na, kurią verta turėti, ne, kaip jie sako, worth the hype, ar ne, kuri verta to bumo, kaip sakant, ar ne, nes neretai būna taip, kad išleidžiamas produktas sukelia, kaip sakant, labai didelę tokią bangą, ar ne, tampa labai populiarus, bet nebūtinai tau jis gali patikti, taip sakykime, ar ne. Tai pirmasis man šovės į galvą, na, produktas, pirmoji paletė, kuri man šovė į galvą, būtent kaip atsakymas į šį klausimą ir kuriai aš labai spyriojusi, ar ne, kaip sakant, sakiau, kad man jos nereikia, bet galiausiai įsigijau, tai yra vėlgi Too Faced paletė, jų Chocolate Gold paletė, kuri, sakiau, spyriojusi kokią pusę metų ar panašiai, kol ją galiausiai įsigijau, nes daugybę gerų atsiliepimų girdėjau apie šią paletę, kurie didžioji dalis yra metalizuotos spalvos, yra tik tai keturios matinės, bet tiesiog apie ją. Aš jiems viską mėtau. Grįžtant prie paletės, tai tiesiog apie šitą paletę gerai atsiliepė ne vienas žmogus, kuriuo aš, sakykime, pasitikiu, kurių video aš žiūriu ir mėgstu labai, sakykime. Pavyzdžiui, man atrodo, Tina iš kanalo We Fancy Face gerai atsiliepė, taip pat Jen Loves Reviews ir galiausiai, kaip aš, kaip sakant, apsisprendžiau ir nusprendžiau, kad man tik, na, reikia ją išbandyti, kad jau ją taip gerai giria ir tikrai nesigailiu įsigyti šią paletę, nes jos kokybė yra. Kitas klausimas yra atvirkščias, kaip ir kuri paletė neverta to bumo, taip pavadinkime. Ir nežinau tiksliai, ar šita paletė nesulaukė kažkokio didžiulio bumo, bet man atrodo, kad visos šitos firmos paletės sulaukė šiokio tokio, sakykime, bumo. Ir nesupraskite manęs klaidingai, šita paletė yra gera, jos kokybė yra nuostabi ir taip toliau ir panašiai, bet man atrodo, kad kaina truputėlį, kabutėsi truputėlį per didelį, nes galite tokios pat puikios kokybės palečių ar šešėlių išbandyti už na, mažesnę kainą. Ir aš turiu menį Pat McGrath vėlgi paletę Midnight Sun, šeštoji jos paletė, kuri, sakau, man patinka, gražios spalvos, turite mano apžvalgą, neatsimenu, aš sakiau, bet manau, kad kaina tai tikrai per aukšta, nes, pavyzdžiui, kokios kalėdos make-up firmos šešėliai, nors jų yra mažiau ar ne mažesnis kiekis palet, tai jie šešios spalvos lygtais, 5 ar 6, man atrodo, jos kainuoja mažiau ir kokybė tikrai yra labai labai nuostabi, tad, na, kaip sakant, aš nematau priežasties, na, kodėl Pat McGrath palėtės turėtų būti tokios prekės. Prieš paskutinis klausimas, parodyk mėgstamiausią savo paletę iš mėgstamiausios savo firmos. Ir čia truputėlį, kaip sakant, man sudėtinga pasidaro, jeigu tai galima pasakyti, todėl, kad aš iš esmės neturiu kažkokios mėgstamiausios firmos, arba bent jau man taip atrodo, kad aš neturiu, nes esu išbandžiusi paletės iš įvairiausių firmų, ne pigesnių ir brangesnių, taip sakykime, ne. Yra, žinoma, firmų, kurios išleidžia paletės, kurios dažniausiai patraukia mano dėmesį. Tai dažniausiai man patinka ir dažniausiai aš jų noriu, nors ne visas turiu, bet tikrai nėra tokios firmos, kur galėčiau pasakyti, kad turiu visas, nežinau, 20 tos firmos palečių, ar ne, ir ta viena kažkuri yra mano mėgstamiausia. Tikrai ne. Todėl, kaip atsakymą į šitą klausimą, aš jums parodysiu 3 savo pastarųjų kelių mėnesių favorites, ar ne, na, šių metų galėtume sakyti favorites, nes šiais metais netiek jau daug kažką pirkau ir 2 paletės pasikartos, tai yra
Natašos Dinonos paletė Love Palette ir Amrizi paletė iš Anastasijos Beverly Hills. Man labai labai patinka. Šitą paletę šiandien naudojau šiam makiažui. Panaudojau vieną spalvą ir iš Amrizi paletės. Tai jos man tikrai labai labai patinka. Puikiai kokybė ir labai gražios spalvos. Ir viena nauja paletė, kurios dar nerodžiau šiame video ir kurie tikrai labai labai džiaugiuosi, tai yra Christmas Morning paletė iš Give Me Glow. Tikrai nuostabios kokybės šešėliai ir tikrai labai labai jums juos rekomenduoju. Labiausiai gal, sakykime, jeigu gyvenate Jungtinėse valstijose, kad nereikėtų mokėti labai daug daug užsiuntimą, nes siuntimas tikrai labai brangus į užsienį, ne, už Jungtinių valstijų ribų. Pati paletė nėra tokia baisiai brangi, $35 man atrodo, bet tikrai būtent šitą paletę tikrai verta tų $35 ir todėl aš ją miniu kartu su šitom dviem. Ir paskutinis klausimas. Parodyk mums daugiausiai savo labiausiai naudotą paletę. Ir vėlgi čia sudėtinga, nes palečių turi daugybę ir tikrai visas jas, kaip sakant, daugiau ar mažiau, kaip sakant, joms esu suteikusi meilės. Tikrai jas daug esu naudojusi visas. Kai paletė kokia nors, kaip sakant, nauja patenka į mano rankas, aš ją daug laiko naudoju. Tai tikrai visos mano paletės, kaip sakant, yra gavusios meilės. Ne vienoje paletėje, kurioje yra, pavyzdžiui, kūno spalvos šešėliai arba kokie rudis šešėliai, jie neretai yra labai netgi nunaudoti, ar ne, vienas iš tų spalvų, kurias daugiausiai, sakykime, naudoju paletėse. Tai tikrai didžioji dalis mano palečių yra, kaip sakant, labai labai panaudotos. Vienos kažkurios negaliu išskirti, tai žodžiu, toks mano atsakymas į šį klausimą. Ir kągi, iki čia šitas filmukas, iki čia atsakymai į šio tago klausimus, ar nepamatėte kai kurias iš mano turimų, mano kolekcijoje turimų palečių, tikiuosi jums buvo įdomu jas pamatyti. Taip pat aš komentaruose norėčiau pasiskaityti jūsų atsakymus į vieną kitą į šio tago klausimus, ar ne, nes taip kaip jums smalsu pamatyti, kokias paletės aš turiu, taip ir man įdomu pasiskaityti, kokias paletės jūs turite, kokios paletės jums patinka ar nepatinka ir taip toliau. Ir panašiai būtinai pakomentuokite. Ir kągi, nuo šitas filmukas kaip ir bus paskutinis bent jau kurį laiką, ne, kol aš nutarsiu, kad man jau galima grįžti čia į YouTube, kad aš jau jaučiu vėl norę filmuoti ir redaguoti taip toliau ir panašiai. Tai vis tiek aš jūsų prašau, kad paspaustumėte man patinka po juo, pasidalinkite jo savo socialiniuose tinkluose, sekite mane mano socialiniuose tinkluose, taip pat aktyvuokite varpelį, kad gautumėte pranešimą apie mano naują filmuką, kurį kelsiu kažkada, kai jausiu, kad jau laikas. Ir pakomentuokite šiaip kanos gražaus, užsiprenumeruokite šį kanalą, o dabar kągi, rūpinkite savimi, siunčiu jums daug daug bučkių ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Kada? Nežinau, bet kažkada pasimatysim. Iki!